Reiškia. Yra penkios naudos, kurios jūs gaunat, plus dar 10 kitų. Pirma nauda. Jūs žinot, kad 80% visų problemų su užsienio kalbom tai yra psichologiniai barjerai. Ir va tenais per 2 dienas tikrai atsikratysite visų baimių vidinių, nes tenais kalbėsit ir prancūziškai, ir itališkai, ir labai išnagrinėsim tą mechanizmą. Petrovas šito vietų gėrius. Kaip atpalaiduot, kaip, žinot, ne 10 žodžių kalbėti ir nesiparinti. Tai va, pirmas yra svarbiausias, ko gero. Aš pats važiuoju dėl to, nu, nežinau, super. Tai va, jeigu jūs turit kažkokias tas baimės, ar tai su anglų kalba, ar aplamai su to, ar viso tos spazmus, tai va, jisai labai aiškiai turi metodiką, kaip šitą spazmą nuimti galvos, kaip šitą gerklės ir kaip šitą. Tai čia yra pirma nauda. Antras dalykas, vienas iš tokių paradoksų dalykas, kas iš tikrųjų man buvo didžiulė naujiena, bet tai iš tikrųjų unikali jo metodika tema, jis remiasi metodu, kuris vadinasi palyginamoji lingvistika. Žinot, viskas per palyginimą, ane, suprantama. Ir pasirodo, kad su užsienio kalbom yra toks paradoksas, kaip ir alpinizme. Kuo daugiau kabliukų įkali, tuo lengviau kilti. Tai užsienio kalboje, jeigu tu nori, kad tavo anglų kalba pajudėtų, pradėk mokytis kitą kalbą. Vienareikšmiškai. Galiu pats pasakyti. Kodėl? Todėl, kad dabar jūs save lyginat su ko? Su Agne ir su kitais. Jums atrodo, nifiga nežinot, viskas sudėtinga. Kai tik tai pradėt tuo pačiu metu mokytis kitą kalbą, tu supranti, kaip tu toli pažengęs. Iš tikrųjų, ir tau daug dalykų tam pažymėm žymiai geriau suprantami. Visi poliglotai visame pasaulyje tvirtina, kuo daugiau kalbų žinau, tuo lengviau mokausi. Ir to geriau tobulėja. Pavyzdžiui, mano labai lietuvių patobulėkai pradėjo mokytis anglų kalbos. Kodėl? Tuo, kad gyvenime nesimokė jokios struktūros niekų. Anglų kalbų buvo prisa struktūra mokytis. Bet tikrai pats savo pajutau didžiulį progresą, kai pradėjau mokytis dabar vat italų ir vokytoje, kad jau supranti, ant palyginimų smegenys greičiau mokysi. Tai labai rekomenduotina aplamai, bet kuris lingvistas pasakys, kad jų, pavyzdžiui, toliau tobulinti anglų kalbą iki, pavyzdžiui, 10 000 iki laisvumų, bet priedo dar paimti vieną kalbą, pavyzdžiui, italų ar prancūzų kokią nors, ir tenas tą minimumą įvaldyti. Bet įvaldyti gramatiką ir pamatysit, kaip žymiai geriau bus tvirčiau stovėti ir tikrai bus progresas ir toj kitoj kalboj, ir tai yra, jisai tikrai įrodys, kaip per kalbų palyginimą padaryti progresą visom kalbom, kuriuom tu kalbi ir toj naujoj kalboj. Tie, kas žino daugiau kalbų, jau lengviau mokys, tai yra įrodytas faktas. Tai va, trečias dalykas, su jom jūs galėsite pasinerti tai, kas vadinasi lingvistinis daivingas. Va, su jo tenais pasinersit į kalbą, į virtuvę, į kvapus ir tokie atsiras 5D, galbūt net 8D supratimas kalbos. Vokiečių kalba. Ir vėlgi, ant palyginu, pamatysit, kokie pojūčiai, kai tu pasineri į vokiškus vandenis, koks yra pojūčiai, kai tu pasineri į itališką, į prancūzišką, o per tas 2 dienas bus išnagrinėtos 6 kalbos. Ir jos yra bazinės, ir iš tikrųjų jos, nu, nepaprasta duoda visą supratimą, Europos, plus dar istorinių tokių momentų, plus kultūrinių, tai iš tikrųjų toks tikras pasinerimas. Per kaifą, per malonumą, plus taip pat toks charizmatinis žmogus labai. Ketvirtas dalykas, jūs gausite? Jūs gausite matricas 5 kalbų, o tai reiškia, jeigu jūs toliau norėsite mokytis kažkokią tai kalbą, tai jums tą matricą galėsiu panaudoti, kaip mes turime anglų kalbos matricą, tai pat dar turėsite 5 matricas. Ir kai norėsite, pavyzdžiui, mokytis italų ar prancūzų kada nors, tai galėsite tai panaudoti ir tai labai palengvins jums. Ir penktas pats svarbiausias, pavyzdžiui, man gilius jums, tai pats svarbiausias dalykas – meilė. Nežinau, aš buvau fanas, bet dabar tiesiog esu maniakas kalbu. Aš noriu, tiesiog ir negaliu sustoti. O jeigu jūs norite pagauti tą meilę, o jeigu jūs tikiuosi jau, kas jaučia truputėlį, meilės daugiau atsirado. Tai va, ko toliau, to daugiau. O jeigu tu dar matai palyginti gali ir iš tikrųjų, kaip mes sakome, kai mes nuo fašistų suvokimo perėjau po 2 valandų, vokiečių kalba tapo visiškai kitokia, nu tai yra kažkas, kokio magija. Tai va, jūs įsimylėsite tas kalbas, bet čia dar ne viskas. Ar aš išti? Tarsi, gausit metodologiją. Tikrai po 2 dienų 5 kalbom laisvai nekalbėsit. Tai yra faktas, jau, bet ne čia yra esmė. Bet gera žinia, kad nuo kitų metų pas mus startuoja vasario mėnesį visos 5 pagrindinės kalbos. Tai yra su kulibriu, toks pat kaip čia.
Tai reiškia, bus anglų kalba, bus vokiečių kalba, bus italų kalba, čia yra pagrindinės, o taip pat bus ispanų kalba ir bus prancūzų kalba ir bus rusų kalba, ypač jaunimui. Va, o tai reiškia, jeigu jūs praeinat tą kursą, jūs gaunat 50% nuolaidą bet kuriam iš jūsų parinktą kalbą. Tarkitų, mes visai vat, neseniai prieš kelias minutės priėm labai malonios išvados, kad Kolibris šiuo metu yra pats pigiausias Lietuvoje būdas mokyti užsienikų. Pats pigiausias. Mes galvom, kad mes pats brangiausi, nusiminėm pasirodo pats pigiausias. Tuodu trumpą paskaičiavimą. Jeigu pilnas kursas kainuoja 3000 litų, o tai už kiek? Už 10 dienų. Skaitykit, kiek viena diena kainuoja? 300 litų. 300 litų padalinkite iš 8 valandų, tai yra kiek? 50 litų viena valanda. Agnė neduos sumeluoti, kad tokių kainų praktiškai nėra. Paimkit lingvistinį kokį nors kursą, ne? Tai tenais kaina yra kokia, tenais yra kaina, net 100 litų atraite lingvistinį kursą. Bet dar įdomiausia, kad jūs pas mus galite kursą kartuoti nemokamai. Tai reiškia, jūs galite, pavyzdžiui, pasidėti čia, va, A lygis. Toliau nemokamai atėti pas mus B lygį, po to nemokamai pas mus C. Visiems gausit konsultacijas, gausit priimą. Tai praktiškai jūs galite sumažinti kainą iki 10 litų. 50% nuolaidą. Kaip? Jo, o ir, pavyzdžiui, jūs praėjot tas dvi dienas sumokėt, kaina kokia ten pilna tūkstantis? Pilna kaina. Tūkstantis jeigu be nuolaidų. 1497. Jo, 1498 litai. Bet jūs, pavyzdžiui, per šias dienas vat, apsisprendžiat ir tada jum jau galioja kaina 97 litai. Ir, pavyzdžiui, jūs po to priimant sprendimą. Po 2 metų noriu nuo vasario startuoti, pavyzdžiui, su prancūzų kalba. Pat jei po to 2 dienų tikrai norėsite. Jeigu jau po tų 2 dienų, nu, nežinau, tada jau nieks jau nebepadės gyvenime, bet tikrai visi įsimylį, sako, o kaip gražiai skam, o noriu dar vieną kalbą. O tai reiškia, jūs turėtumėt čia sumokėti 3000 litų, kas jau būtų pigų, nes 37 litų viena valanda, o galbūt net jeigu galėsit, o čia nuo nulių, tai ko gero norėsit pakartoti nemokti, tai bus 10 litų, bet kadangi jūs sumokėsit vat, 97 litai, tai iš šitos sumos nuskaičiuokit 1500 litų. Tai jums kainos, bet kurios kitos kalbos pasirinkimas, 1500 litų. 10 dienų su galimybė nemokamai kartuoti, kad ir kiek. Tai sveik, kad finansiškai apsimoka. Plius sutikit, plius čia mes kalbam apie tai, mes lyginam kursus, nu kiek valanda kainuoja. Bet jeigu žiūrėkite, kad tradicinėse kursuose tas pinigus jums sako mokėti 3-6 metus ir dar su kritika ir su visu, nu mes kažkaip tikrai maloniai nustebom, kad mes pasirodo ir va, tokiam pozityviam kolektyvą dar atsikalbas. Tiesiog mano didžiulis noras padaryti viską, kas nu mes be, kad jūs įsimylėtumėt kalbas. Va. Tam, kad, nu kaifas, nu čia yra didžiulė dievo nuoma. Tai vat, tai iš tikrųjų gali dėlti per dvi dienas, o sakau, po to nesustoti, nes, nu, turbūt nebūtų įdomu, nu, biškutį pasiklausėjai, o toliau, nu, reikia kalbėti. O mum lietuvim, tai šis naudžiuoti Italiją, nežinau, aš, vat, įsipareigojau ir, vat, pažadu, prie manęs prisijungė, vat, ir mūsų komanda, nuo nulio, aš itališkai iš vis nicht verstehen, bet po savaitės aš pagal šitą metodą išmoksiu, nu, kiek pavyks tą kalbą ir aš kalbėsiu, prisistatysiu, kalbėsiu su per vieną savaitę, o žmono jau nupirkau biletą ir mes važiuojam į Italiją. Žinom, kaip faina, Romai sėdėsim ir italian pizza, Tai va, lygite pat ir jūs galite pagalvoti, būtų faina, o, noriu į Paryžių, nu, tai kodėl paimti, ir iš tikrųjų geras ir man patiko, kaip šitas, kaip tas Petrovas sako, nu nereikia norėti viską žinoti tobulai, nu taip nepavyks. Bet, pavyzdžiui, vieną tobulinę anglų kalbą, o taip po to prieš kelionę kažkur, nu paimė savo tečkį ir skiri, pavyzdžiui, prancūzų. Ir jau, žinot, nu visai kits lygis, kai tu klausai, jau pašneki, ir tu gali užšaldyti, pagal Petrovą irgi įsivaizduoju, kad galima užšaldyti. Jeigu tu pusę metų metus nevažinėjai, bet tos 5 pakartomus padarai, po 3 metų tu turi grįžti į Paryžių, ką darai? Dieną atkartoju ir po to ką? Tai va, tai po tokį malonumą už minimalią kainą mes jau siūlom, tai va čia pagalvoti.